Kiekvieną dieną mes skubame, bėgame su savo rūpėšiais ir bėdomis. Ir kartais, pabrėžiu, kartais vienatvė yra tai, ko mes ieškome. Tačiau jeigu vienatvė tampa nuolatiniu gyvenimo palydovu, tai gali tapti didžiulė našta. Nepamirškite, jog aplink jūs gali būti tokių žmonių, kuriems reikia tiesiog praskaidrinti nuotaiką, pabūti šalia ir jų paklausyti. Nepamirškite, jog vienišumas gali slėgti.